Kalvarijos gimnazijos moksleiviai buvo apdovanoti už aktyviausią ir komandiškiausią darbą projekte Iššūkis mokyklai. Gimnazistai pasižymėjo ne tik originalumu, bet ir atliktų darbų gausa. Kauno technologijos universitetas juos įvertino ir kaip komandiškiausius Lietuvoje. Sulaukėm daugiau negu 20 mokyklų dėmesio ir iš viso sulaukėme priimtų 177 iššūkių. Beje, Kalvarijos gimnazija iš jų netgi 62 priėmė ir atsiuntė. Daug iš tikrųjų dirbame su moksleiviais ir gilinamės į jų problemas ir viena iš tų tokių socialinių problemų, kurias mes pastebėjome pas moksleivius, kad jau tikrai turbūt ir mūsų laikais tas buvo susiskirstimas klasėse į grupelės. Tai yra kažkur labiau mėgstantis mokslą, labiau mėgstantis laisvalaikį ir tas susiskirstimas yra iš tikrųjų didelė problema, nes kartais atsiranda vaikų, kurie savęs neranda nei vienoje grupėje ir jie lieka vieniši ir atstumti. Tai tiesiog norėjome sugalvoti tokį projektą, kuris labai lengva forma, bet po truputį mokintų moksleivius dirbti komandoje ir kad kiekvienas moksleivis atrastų savo vietą toje klasėje ir tiesiog susibendrautų tarpusavį. O tai jau tik tai buvo rėmai, kuriuos mes įstatėme šitą misiją. Labai džiaugiamės aktyvumu ir nusprendėme, jog moksleiviams reikia tokių veiklų, nes net mokytojai dėkojo, jog ačiū, kad yra tokia idėja, kur moksleiviai gali atsiskleisti ir moksleiviai tai daro savo iniciatyvą, o ne vertimu. Todėl tikrai ateityje ne vieną ir ne du tokius projektus pateiksime, kol kas yra paslaptis, kokie jie bus, tačiau šią idėją mes puoselėsim ir toliau mokinsime moksleivius dirbti komandoje. Pateikę Kauno technologijos universitetui daugiau kaip 60 darbų, Kalvarijos gimnazijos moksleiviai buvo vieni iš geriausių Lietuvoje. Jie priėmė daugiausiai mestų iššūkių mokyklai ir stebino originaliais darbais. Iš 20 projekte dalyvavusių Lietuvos mokyklų kalvarijiečiai buvo aktyviausi. Mes buvom labai originalūs, labai aktyvūs ir antrąją vietą, kurį atsiuntė, tai mes lenkėm dvigubų skaičių, nes antri, kurie buvo po mūsų, kiek žinom, tai 31 ar 2 yra atsiųstas iššūkis, o mūsų dvigubai yra daugiau. Tai, kaip sako, be konkurencijos. Jie nestokojo nei entuziazmo, nei idėjų. Sėmėmės idėjų, tai tikriausiai iš savo jaunatviškumo, veržlumo, kadangi esame jauni žmonės, kupini idėjų, kupini naujų minčių, tai čia problemos mums nebuvo ir viskas buvo iš mūsų jaunų sielų.